kaip yra pasakęs vienas amerikiečių politologas, filosofas Clark, sakė, politikai yra tie, kurie galvoja apie kitus rinkimus, o valstybės žmonės, statesmen, jis panaudoja anglišką žodį, yra tie, kurie galvoja apie kitų kartų gyvenimą šitoj valstybei. Ne tik apie artėjančius rinkimus. Bet artėjantis rinkimai, kad ir savivaldybių, yra svarbus, kad ateitų žmonės, kurie suprastų va būtent tokius nacionalinius Lietuvos interesus. Viskas, ačiū. Jeigu jūs remiat, jeigu jums patiko, arba jeigu jūs galvoja taip pat kaip mes, kad Lietuvos saugumo erdvė turi plėstis bent jau iki Smolensko, tai dėkit like, spauskit like, šerinkit, mums tai labai pagelbės. Ačiū labai. Ačiū.